Labas vakaras. Eteryje Dzūkijos televizijos žinios. Šiandien žiniose žiūrėkite. Šiandien žiniose. Naikinant etatą metamas skandalingos informacijos kozeris. Naikinamas etatas net nepakalbėjus, neapsvaržius su manim. Valdyba taip nusprendė, išnagrinėjusi mūsų veiklos ataskaitas ir priėmė tokią sprendimą, kurį aš privalau vykdyti. Alytaus kraštotyros muziejuje atidaryta lietuviškų pinigų istorija pristatanti paroda nuo sidabro lydinių iki euro. Alytaus SRC berniukų iki 14 metų krepšinio komanda iškopė į ketvirtfinalį. Lazdijuose konflikto metu užpultas kavinės savininkas. Vieša informacija, kad uždarosios akcinės bendrovės Alytaus šilumos tinklai valdyba nutarė naikinti įmonės direktorius pavaduotojo etatą, dėl to kilo nemažos aistros. Pavaduotojas Juozas Skestenis nutarė prabilti apie savo vadovo neveiklumą ir netgi kai kuriuos galimus pažeidimus. Uždarosios akcinės bendrovės Alytaus šilumos tinklai valdyba priėmė sprendimą naikinti šios bendrovės direktoriaus pavaduotojo pareigybę. Šias pareigas šiuo metu einantis Juozas Skestenis pasipiktino ir tvirtina, jog vienintelis minėtoje įmonėje turi reikiamą išsilavinimą ir nesupranta tokio valdybos sprendimo. Naikinamas etatas net nepakalbėjus, neapsvaržius su manim, tuo labiau, kai jei kalbama apie šilumos ūkio atsiejimimą. Aš šilumos tinkluosi vienas energetikas esu, kad yra išlaikęs visas kategorijas ir šilumos visą kitą. Valdyba taip nusprendė, išnagrinėjusi mūsų veiklos ataskaitas ir priėmė tokią sprendimą, kurį aš privalau vykdyti. Bet ar jūs išsiversite be to etato? Kas prižiūrės šilumos punktus ir panašiai? O kai buvo išnuomota įmonė ar buvo direktoriaus pavaduotojas, aš jums klausimą atsakau. Tai aš manau, kad taip. O kas? Tai tokia valdybos yra nuomonė. O kas perims pono Skestenio tuomet funkcijas? Jo funkcijas vykdysiu aš. Kai Juozo Skestenio darbo vieta pakibo ant plauko, vyriškis prabilo apie galimus pažeidimus įmonėje. Yra dokumentų ir daugiau, nuo mašinos tikriausiai niekas nepaslėps, kaip šilumos tinklų direktorius nupirka visurigį ir išnumuoja Alytaus energijai. Tai šilumos funkcijas liktai ne automobilių nuoma. Pas mus yra kitas, yra gamyba, yra priežiūra ir taip toliau. Tai aš tai manau, kad šie yra prasižengimai. Ir labai didelį, kad neša, tuo pačiu įtakoja šilumos savikainą. Šilumos tinklų direktorius tvirtina, kad dėl automobilio sandorio nuostolių įmonei nepadaryta. Mes visų pirmiausia jo nepirkom. Antras dalykas, tai yra netiesa, tai jis yra paprasčiausia trišalė sutartis, eina tik dalyvaujame mes kaip trečia šalis, ir mes gauname iš Litesko pinigus, kuriuos sumokame bankui. Ir jokios žalos, nei vieną euro nepadaryta įmoniai. Ir jokios sutarties, jokio pirkimo neįvyko, jokio sandorio nėra. Tik yra paprasčiausia trišalė sutartis tarp mūsų banko ir Litesko. Pinigus gaunam iš Litesko ir mes sumokam bankui. Mašina priklauso bankui. Tai taip norėjo nuomininkas, kad kitaip negalėjo įsigyti tos mašinos, tik tai per nuomą. Ir todėl mes buvome įtraukti į tą dalyką. Kokios tikrosios Alytaus šilumos tinklų direktoriaus ir pavaduotojo nesutarimų priežastys, nei vienas jų neatskleidžia. Reikia dirbti, o jeigu nesugebi vystyti gamybos, plėstis, ruoštis perimimui, tai atleiskite, ar jūs savo vietoj sėdėt, ponas direktoriau. Nes jo funkcijos ir yra gauti pelną, o ne minusą iš machinacijų. Nes mūsų baras dirbo pelningai, o per machinacijas, per tokius įsipirkinėjimas, bendrovė turi minusą. Žmogus turbūt nesupranta, kas priėmė sprendimus dėl to etato mažinimo. Tai jis turi pats suvokti ir nepultinėti nei manęs, nei pono Čeponio, nei kitų asmenų, kurie su tuo dalyku nieko bendro neturi. O jeigu valdyba pakeistų nuomonę, ar vis tik darbiniai santykiai galėtų išlikti dalykiški? Nu, kaip jūs apjuodina ir vat, jūs dabar darot reportažą, užduoda tokius klausimus, kurie man į galvą netelpa, tai kaip jūs jaustumėtės? Nu, aš jums atsakiau. Kaip jūs jaustumėtės? O jeigu valdyba pakeistų nuomonę ir ponos Skestenio etatas būtų nenaikinamas? Nu, privalėtume dirbti toliau. Įmonės labui.
Juozas Kestenis kelia ir daugiau klausimų susijusių su Alitaus šilumos tinklais ir bendrove Litesco. O kad apie kai kuriuos faktus kalba viešai, esą sulaukė grasinimų. Na, reiks su žmona pasitart, gal jau reikia prašymo policijai rašyti, nes labai rimti grasinimai. Tai šia, nu, nebejokinga. Tai kas jums grasina ir dėl ko grasina? Gal pakol kas dar reikia viešinti, reikės paviešinti, nes, nu, manau, ne 90-tį mes gyveno valstybėje, kad ras, aš ne baudžiauninkas, jie ne ponai. Aš kam savo nuomonę galiu reikšti. Ir jeigu visų žmonės Alytoje paversi baudžiaunikas, kad bijo sakyti žodį, tai bus ir baudžiauninkų valstybė, baudžiauninkų ir ponai. Nu, panašiai jau yra, bet dar gal ne ant tie, kad gali gazdinti kaip 90-ais metais ar visą kitą. Tai jūsų prašo užsičiaupti? Taip. Šiuo metu bendrovėje Alytaus šilumos tinklai valstybės kontrolė atlieka patikrinimą. Daina Baranauskaitė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Antradienio vakarą Alytaus kraštotyros muziejuje pristatyta lietuviškų pinigų istoriją pristatanti paroda. Vakar į Alytaus kraštotyros muziejų rinkosi numizmatika besidomintys alitiškiai. Muziejuje atidaryta paroda nuo sidabro lydinių iki euro pristatanti lietuviškų pinigų istoriją. Parodą iš muziejaus rinkinių parengė muziejininkas istorikas Vilmantas Dunderis. Pas mūsų muziejų yra tokia tradicija, kad mes kiekvienais metais pristatinėjom parodas iš muziejaus rinkinių. Paprastai žiūrime, kokios parodas buvo gal dar eksponuotos arba galbūt jau senokai eksponuotos. Dar iš tiesų paaiškėjo, kad numizmatikos rinkinio paroda buvo rengta dar praeitame amžiuje, nes iš tiesų paskutinė buvo surengta prieš 17 metų, tai yra 1999-aisiais. Tai vienas buvo akstinas, tai kad buvo gan tikrai senokai. Tuo labiau, kad aš pats dirbdamas 13 metų muziejai dar po tokios parodos pas mus neturėjau. Tai man tikrai norėjosi surengti tokią parodą. Toliau per tuos metus tikrai muziejaus rinkinys pasipildė įdomiais unikaliais eksponatais. Kiekviena moneta nuo pat jos nukaldinimo dienos turi unikalią ir atskirą savo istoriją. Lietuviškų pinigų sistema formavosi 11-14 amžiuje, kuomet dar buvo naudojami sidabro lydiniai. Čia kaip tik parodoje viena iš tokių sidabro lydinių unikalių mes galim pamatyti. O štai pati monetarinė sistema, monetos atsiranda po Lietuvos krikšto. Būtent su Lietuvos krikštu ir siema lietuviškų pinigų atsiradimas. Todėl dažnai sutinkamas su to, kad būtent Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Jogaila buvo pats pirmasis Lietuvos valdovas, kuris išleido monetas. Ir būtent nuo 14 amžiaus pabaigos mes ir skaičiuojame lietuviškų pinigų istoriją. Aišku, jinai yra įdomi, jinai su dideliais ir nuopuliais ir praradimais, nes lietuviškų pinigų istorija labai puikiai atsispindi ir mūsų krašto istorija. Su krašto pakilimais ir nuosmukiais lietuviški pinigai atsirasdavo arba išnykdavo, keisdavosi jų pavadinimai, priklausomybė. Alytaus kraštotyros muziejaus lietuviškų pinigų rinkinys patenka tarp 10 didžiausių Lietuvos muziejų numizmatikos rinkinių. Parodoje alitiškiai pamatys platų spektrą monetų ir papierinių banknotų. Labai platus spektras pristatytas LDK laikotarpio monetų daug. Plačiai pristatyta tarpukario visa numizmatika, praktiškai visos tarpukario lietuviškos monetos, na gal su vienintelė tokia išimtim, kurią žino numizmatai, tai yra proginė 10 litų auksinė moneta, kuri buvo nukalta prezidentui Antanui Smetonai kaip dovana. Tos tikrai nėra parodoje, bet visos kitos tarpukarinės monetos čia yra pristatytos. Taip kaip ir antrosios respublikos laikų pristatyta visi banknotai absoliučiai, nors, pavyzdžiui, apie proginių monetų visų mes nesam sukaupę, aišku, ir nebuvo tas tikslas jas visas pristatyti. Ekspozicijos rengėjų muziejininkui Vilmantui Dunderiui kolegos parodos atidarymo proga įteikė neįprasą dovaną – stiklinį akvariumą su dviem auksinėmis žuvelėmis. Lietuviškų pinigų istoriją pristatančią parodą muziejuje apžiūrėti bus galima iki gegužės 31 dienos. Rūta Kašėtienė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus kultūros ir komunikacijos centre pristatoma kūrybinių darbų konkurso paroda Velykų belaukiant. 600 dalyvių iš Alytaus miesto darželių ir mokyklų artėjant didžiai pavasario šventei, kūrė įvairias kompozicijas Velykų ir pavasario tema.
Tai yra tiesiog testinė paroda, galima sakyti. Prieš kalėdinas pabandėme su mokyklom ir tarčeliais bendradarbiauti ir sukurti kalėdinę parodą, o dabar taip pat sukūrėme prieš Velykas velykinį konkursą parodą Velykų belaukiant. Tai iš tikrųjų mokiniams ir mokiniams, darželiams, tai iš tikrųjų labai smagu, kad jie prisijungė, nes darbų iš tikrųjų labai yra daug, yra tų mokinių ir darželių vaikų, kurie naujai prisijungė prie šios akcijos, galima pavadinti tai, ir mūsų kultūros ir komunikacijos centrą papuošė šiais gražiais velykiniais darbais, atbundančios gamtos pavasario darbais. Iš tikrųjų yra labai gražių, yra įvairių tų darbų, ir ši erdvė mūsų tokia tapo šilta, miela ir labai jauki. Parodos metu buvo renkami geriausių kūrybinių darbų autoriai. Buvo išrinkta estetiškiausia, velykiškiausia, etniškiausia, šilčiausia, pavasariškiausia kompozicijos, netikėčiausia idėja ir didžiausias margutis. Nespėję apžiūrėti darželinukų ir moksleivių darbų, tai dar gali padaryti šią savaitę. Paroda veiks iki balandžio 8 dienos. Rūta Kašėtienė, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Na, o kriminalus pristatys mano kolega Aivaras Juškevičius. Balandžio 5 dieną apie 10:30 į Varėnos ligoninę buvo pristatytas ir po apžiūros išvežtas į Žalgirio ligoninę. 1978 metais gimęs Varėnos gyventojas, kuriam diagnozuota kairės pusės 5, 6, 7 ir 8 šonkaulių lūžis, apatinio žandikulio dvipusis lūžis hematomos. Jis aplinkybės paaiškinti atsisakė. Balandžio 2 dieną apie 23:30 į kavinę esančią Lazdijuose užėjo du asmenys. Vienas iš jų pradėjo konfliktuoti su kavinės savininku. Nepažįstamas asmuo rankas smogė kavinės savininkui į veidos ir pastumė, ko pasekoje nukentėjusysis nukrito ant žemės ir pasitempė dešinę koją. Balandžio 5 dieną sodyboje Vienkiemyje, kurioje gyvena 1947 metais, gimęs vyriškis esančioje Šilavoto seniūnijoje, Prienų rajone, mediniame pastate galimai rastas aparatas naminiams, stipriems alkoholiniams gėrimams gaminti ir 140 litrų raugo. Dėl visų šių įvykių Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate pradėti ikiteisminiai tyrimai. Praėjusią parą Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato kelių policijos skyrius užfiksavo 47 kelių eismo taisyklių pažeidimus. Daugiausiai iš jų 30 buvo greičio viršimo pažeidimai, 9 sustojimo stovėjimo pažeidimai. Aivaras Juškevičius, Darius Mincevičius, Dzūkijos televizija. Kretingoje vykusiame antrojo etapo moksleivių krepšinio lygos ketverių komandų čempionate puikiai pasirodė alitiškiai, kurie užėmė antrąją vietą ir pateko į ketvirtfinalio etapą. Kretingoje vykusime Lietuvos berniukų iki 14 metų krepšinio čempionato B diviziono antrajame etape dalyvavę Alytaus sporto ir rekreacijos centro krepšininkai iškovojo teisę varžytis pirminybių ketvirtfinalyje. F pogrupėje kartu su Alytiškiais varžėsi Kretingos sporto mokyklos, Šiaulių krepšinio akademijos Saulė, pirmoji komanda bei Kauno akademijos Snaiperis ekipos. Tai sakant, etapą laimėjo dvi geriausios pogrupio komandos. Rima Bagdžiaus auklėtiniai pirmąją varžybų dieną šventė pergalę prieš šiauliečius rezultatu 80-67. Nugalėtojai į priekį vedė 26 taškus rinkęs Pijus Česnavičius ir Dainius Levas. Kitą dieną Alytiškiams teko nuryti karčią piliulę. Rezultatu 58-59 buvo nusileista Kauno komandai Snaiperis. Šiame susitikime Pijus Česnavičius pelnė 17 taškų, Haroldas Ratkevičius 15. Paskutinę turo dieną Rimo Bagdžiaus kariaunai teko pripažinti Kretingos sporto mokyklos pranašumą rezultatu 67-81. Su šiuose rungtynėse Alytiškiams Haroldas Ratkevičius surinko 26 taškus, Pijus Česnauskas 18. Dzūkijos sostinės atstovų galimybė kovoti dėl pergalės šiose rungtynėse stipriai apmažino lyderio Dainiaus Levo patirtą traumą. Alytaus, Šiaulių ir Kauno ekipos iškovojus lygiai pergalių buvo sumuojami komandų tarpusavio susitikimo rezultatai, kurie buvo palankesni Dzūkijos sostinės atstovams. Šią savaitę startuos ketvirtfinalio serija iki dviejų pergalių. Alytiškių laukia grėsmingas varžovas – Panevėžio kūno kultūros ir sporto centro klubas. Aukštaičiai analogiškame antrojo etapo turnyre savo varžovus įveikdavo vidutiniu 57 taškų skirtumu, todėl Alytaus sarcė krepšininkams anaip tol nebus lengva. Pirmasis šių ekipų mūšis vyks balandžio 6 dieną Panevėžyje. Antrasis susitikimas penktadienį balandžio 8 dieną 17:40 bus žaidžiamas Alytaus Volungės pagrindinės mokyklos sporto salėje. Jeigu reikės lemiamos trečiosios šios serijos rungtynės, bus žaidžiamos balandžio 12 dieną Panevėžyje. Aivaras Juškevičius, Dzūkijos televizija.
Tai tiek naujienų šiandien. Nepamirškite sekti mūsų naujienas internetinėme tinklalapyje dzūkija.info.lt. Viso geriausio. Rubriką remia Sumani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Ketvirtadienį orai nurims, tačiau padvelks vėsa, ypač naktį. Iki ryto temperatūra pažemės, o dieną sulauksime nemažos šilumos. Naktį žymesnio lietaus nenumatoma, nebent vietomis pasirodys rūkas. Dieną vėl vietomis trumpai palis. Artėjant savaitgalį malonesnė šiluma nesugrįš, tačiau dažniau atklys lietaus debesys. Artimiausią naktį Alytuje bus 5, Kaune ir Klaipėdoje 4, Vilniuje 2 laipsniai šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Kaune termometro stulpelis pakils iki 15, Vilniuje iki 14, Klaipėdoje iki 10 laipsnių aukščiau nulio.